varžovas yra stiprus, iki pergalės pritrūko, gal buvom čia vedėm tas varžybas, pirmus du kėlinius laimėjom, trečias buvo ten chaoso daug, pabėgo jie 10 taškų, paskui tais vėl grįžom į desivijom, bet nu, vyrai pavargo, mažai susirinkė šiandien. Aš tikrųjų vertinam, sunkios varžybos, bet pasiekta pergalė, tai džiaugiamės tuo ir